Labas rytelis, Bergenas. Apniukę, bet nešalta. Šiandien iki 18 laipsnių. Su kavytė teptuoju į autobusą. Šiandien kelinta diena, jau 17. Jo, rytoj jau paskutinė. O aš pergyvenu, kad pas mane klubai istorija. Nu, ta prasme, šlaunis, kad storos. Va, prašau, kažkas net skulptūras daro storom moterim pagerbti. Taip, kad nėra ko čia pergyventi dėl šiknos ir šlaunų storų. Viskas gerai yra. Mūsų taip myli kai kurie vyrai, kad net prisiminimui skulptūrėlę, čik, parkelį. Ar norėčiau gyventi Bergene? Bergenas šiaip labai fainas miestas, dėl to, kad jisai yra tarp kalnų. Stavangeris labiau toksai, kaip čia, plokščias, ane? Kalnai toliau, kad ant kalno patekti reikia dar pavažiuoti su automobiliu arba autobusu. O Bergenas iš karto, va, jie gyvena ant kalno. Iš visų pusių. Nelabai matosi, nes kaip pačioje esi, užstojo pastatai. O ar norėčiau gyventi Bergene? Kiek žinau, Bergenas pasižymi lietumi. Nors Stavangeris irgi neatsilieka, bet ne va Bergenas lenkia Stavangerį. Tai nežinau. Nežinau, ar norėčiau gyventi Bergene. Ir viskas. Pirma valanda, šiandien darbas baigtas, autobusas priparkuotas už pinigus, nes laisvų vietų parkingo nerasi tokiu metu. Kažką įlindau į kadrą. Aš laisva iki rytojaus ryto, o rytoj laukia žiauriai daug vairavimo. Važiuosim visi kartu, su visa grupė važiuosim iš Bergeno į Oslą. 9 valandos vairavimo, jie visą laiką bus autobuse. Aišku, man grįžti nebus liūdna, ne viena važiuosiu, bet jiem linksmumo tai bus 0. Nes nei muzika negroja autobuse, nei gydė nekalba, nei niekas iš vis vapšė tyla, ramybė. Ir jie, aišku, turbūt neturi interneto, kad galėtų žiūrėti kažkokią YouTube ar kažką. Nu tai aš jiem nepavydžiu. 9 valandos kaip bažnyčioj. Bažnyčioj ir tai dar tenai. Kunigas kažkas šneka, kažkas vyksta, tai atsistok, tai atsiklauk, o čia visą laiką viena pozicija sėdėjimo. Nu ką aš jiem galiu pasakyti, nu kantrybės, rytoj jų laukia išbandymas. O man tai ką, aš tai ausinuką hujekti ausytę, YouTube'ėlę čiuk ir viskas ir važiuojam į kairę, į dešinę, kur noriu, važiuoju. Mano žalias pasas ar koks tenai, raudonas pasas. Europą matuoju. Brygė. Brygė, čia skaitosi Brygė. Jeigu atvažiuosite į Bergeną, tai žinokit, kad yra Brygė. Ir yra 3 kalnai, ant kurių galima pasikelti ir pamatyti visą Bergeną. Vienas yra susideda iš ten 300 ar kažkiek laiptų. Siūlė man italų gydas eiti kartu šiandien, bet pagalvojau, kad aš labai tingiu kalbėti angliškai. Su savo tą anglų kalbą ten. Vesdavau, pabūsiu vieną. Noriu biškį pailsėti nuo visko. Net nuo savęs. Ir 2 kalnai, aišku, kur pakelia funikulieriai. Tai vienas Floibanen, į kurį visi varo, nes jisai nebrangus. O kitas yra, reikia važiuoti su autobusu geltonu specialiu mažiuku ir tada su tokiais didžiuliais kelia į kalną. Ar čia kamera mano bloga? Aptaškyta, ar čia telefonas aptaškytas? Kažkas aptaškyta.
Nu, bet to realiai šiandien tai visai ne Bergenas. Malaga. Norėčiau kur nors iššokti kokį prūdą. Aišku, ne iš šitokia. Čia, kur laivai parkuojasi, kur daugiau naftos ir visokių kitokių šliūkščių dalykų. Koks autobusas? Geras. Wow. Koks senovinis. Dar jisai važiuoja, dar juda, krūta. Nu, nice. Bet kaip? Atsargiai, dėdė, atsargiai. Su atidarytom durim važiuoja pochų, net neapsikrauna. Geras dar kažkokios statulėlės. Eina savo. Haugesund-Bergeno, okei. Atvažiavo tipo iš Haugesundo? Netoli. Tiriri. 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 Šiek tiek turistų padavė. Šiek tiek. Ne per daugiausia, bet gatvės pilnos. Einu prie jų įžymiojo kiosko, kur eilė kilometrinė. Bet noriu labai paragauti tą įžymų jų hodogą su briedžiu arba su, o Jėzus, kiek stiklų, arba su kokiu ten, nežinau, elniu. Pažiūrėkit kokia eilė. Kaip rusų laikais prie duonos. Čia netgi dvi, sakyčiau, eilės. Nustojam. Pasižiūrėk, kokio didumo, wow. Aš irgi tokią dešrą pasiimsiu. Nežinau, kaip aš ją sukišiu ir kur, bet reikia paragauti, nes, nu, tai kaip aš gidausiu, kaip aš jūs atsivešiu lietuvius į Bergeną, ne, kaip aš gidausiu pati neišragavus tų dešrų. Būtinai reikia viską išragauti. Pasiėmiau. Rinkausi, labai buvo daug rūšių. Sumokėjau 135 kronas, nes pasiėmiau žiauriai didelę, pačią didžiausią, kokią tik tai turėjo. Cheese sausage su biškį sūriuko. Nenorėjau čili, nenorėjau jokių ten nei avienų, nei erienų, nei briedienų. Aišku, kad visos nesuvalgysiu. Bet buvo tikslas paragauti, pasakyti kokią kainą, o mažo 95 kronos, o didelio 135 kronos. Verskitės į eurus. Ką galiu pasakyti? Gera dešra. Labai gera dešra. Žiauriai gera dešra. Nu, aš esu tikra kalnų ožka. Ropoju va kalnais iš apačios, į viršų, iš viršaus, į apačią. Nu, maladės aš, maladės.
leškos vis tiek neplonėja. Vis tiek, ne. O. Kaip neplonėja, taip neplonėja. Bet oras šiandien malageta. Kaip fainai, kai šilta, kai saulė. Buoža. Jau šiemet kaip Norvegijai pasisekė su vasara, tai